prieš šiek tiek daugiau negu dviejus metus aš ieškau Dievo, man atrodo, visą savo gyvenimą, aš ieškau Dievo kažkaip, bet kokį aš įsivaizdavau, jis buvo visiškai kitoks, negu jis iš tikrųjų yra. Aš žinojau savo širdį, aš pažinojau savo širdį, nors gal išoriai atrodė, kad aš esu pakankamai moralus, pakankamai normalus žmogus. Mane netgi mokyklai vadino bažnyčios berniukų, nors nieks manęs neversdavo eiti. Bet iš esmės aš savo širdį pažinau, aš žinau, kad iš tos mano širdies plaukia visos begėdystės, ištvirkavimai. Aš žinau, kokias yra mano mintis. Aš žinau, koks aš esu ir aš negalvau, kad aš negaliu būti mylimas Dievo, priimtas Dievo, aš turiu uždirbti tą meilę. Kaip aš klydau. Dievas yra meilė. Dievas myli mane ir kiekvieną iš jūsų, ne dėl to, ką mes padarėme ir ką nors galim padaryti dėl jo, bet dėl to, kas jis toks yra. Jis atėjo šitą pasaulį Jėzuje Kristuje. Sūnus tokios pačios prigimties kaip tėvas. Ant kryžiaus nešė mūsų nuodėmą. Ir jis siūlo tą santykį kiekvienam iš jūsų. Kaip siūlė ir man. Ir aš nežinau, kur jūs esatame santykį su Dievu, bet jis siūlo tą santykį kiekvienam iš jūsų. Bet jis yra mylintis Dievas ir jis ne vieno neprivers į tą santykį įeiti prievartą. Aš turiu žmoną, mes susitokėme apie 8, šiek tiek daugiau negu 8 mėnesius. Ačiū. Iš tikrųjų, tai yra žymiai sunkiau negu aš galvoju. Žymiai sunkiau. Vienas toks vyrukas, Michael Ramsden, apologetas krikščionis, yra pasakęs, jeigu kuris nors iš jūsų galvojat, kad esat geras, yra tik tais vienas būdas išlipti iš šitos saviapgaulės. Tai yra susituokti. Šitą žodžią iš tikrųjų pasitvirtina mano gyvenime. Bet ką aš noriu pasakyti, kadangi laikas greitai bėga, jis jau tikriausiai prabėgo, bet manęs dar niekas nenešė nuo scenos. Ką aš noriu pasakyti? Pasirinkimas yra kiekvieno iš mūsų. Ar mes atsakysim į tą Dievo meilę išlietą Jėzuje Kristuje? Ar mes atsakysim ją, ar mes eisim į tą santykį su Dievu? Ar mes jo ieškosim? Dievas yra arti kiekvieno, kuris jo šaukiasi, taip yra parašyta. Dievas nei vieno nepriversi tą santykį ateiti, bet ką aš noriu pasakyti? Aš čia stoviu tik dėl to, kad aš sutikau gyvą Dievą, aš čia stoviu tik dėl jo vardo. Aš noriu, kad Jėzaus vardas būtų išaukštintas. Aš noriu, kad kiekvienas pažintų jį ir atsakytų teigiamai į tą meilę, kuris siūlo kiekvienam žmogui. Bet tai yra kiekvieno pasirinkimas. Mes žinom, kad pasirinkimas turi pasekmę. Dievas siūlo amžiną gyvenimą Jėzui Kristui kiekvienam, kuris juo tiki. Ir jis siūlo kristi tą meilę. O tokia meilė yra joje pasilikti ir kristi ją. Dėl jos yra verta gyventi. Ir ne tik gyventi, bet verta ir mirti. Tokia yra Viešpaties meilė. Ir aš raginu kiekvieną iš jūsų kristi į tą meilę ir joj pasilikti. Tai nėra lengva, bet tai yra verta visko. Amen. Ačiū labai, ačiū.